Labas visiems, šiandien susitinkame gan neįprastoje vietoje mums. Šiandien randamės Hypixelio serveryje ir tai yra labai random mano sprendimas. Bet tiesiog šiandien norėjau prisijungti prie šito, manau, populiariausio Minecraft serverio ir tiesiog ramiai, chill, pažaisti kelius žaidimus, tiesiog prisiminti viską, nes istorija tokia, bet Hypixelį lankydavus dažnai, žaisdavus savo draugais, bet čia būdavo labai senai. Neprisimenu net kada paskutinį laisvų laikų už kažką žaidžiau čia. Tai pagalvojau prisiminus serverį, prisiminus senus laikus, tokia kaip ir nostalgija, dar čia viskas helloviniška, labai cute atrodo, labai faini šiaip atrodo, viskas wow, realiai viskas pasikeitė, viskas gražu, žiauri, faina. Tai jo, pamaniau, kad galėtumėm kažką pažaist, aš nesu tokia gera žaidėja, tikrai ne, bet for fun galim pažiūrėti, kas čia gero ir galbūt ateityje sugrįšim, jeigu jums tai bus įdomu. Nežinau, pažiūrėsim dėl sugrįžimo, bet šiandien tiesiog norėjau chill. Tai yra, spaudžiame kompas, turime visus žaidimus, aha, matau dropperį. Jo, su dropperiu būdavo labai smaga. Nežinau, kad jisai yra Hypixelė, bet aš žaisdavau kažkokiam kitam serveriu dropperį. Ir prisimenu, kad žiauri gera būdavau. Čia tipo flexinu dabar? Nežinau, man atrodo, o dėjo prisideda. Bijau. Okei, aš nefleksinu, bet aš labai daug žaisdavau dropperiu ir labai gerai varydavau, bet dabar praėjus kokiam 3 metam, aš jaučiu nei vieno mapo neišspręsiu. Balsuot, realiai, ima medium, pala. Davai. Ai, čia galim. Ai, okei, nesvarbu. Gerai, žiūrim, kas bus. Realiai, baisu biškiai. Jaučiu pasirodysiu kaip didžiausia nubė, bet gerai, odėjo. Okei, reikia susikaupti ir viskas. Gerai, čia pirmas bandymas. Ne, gerai. O dieve, man reikėjo debesis išsijungti. Man reikėjo labai debesis išsijungti. Man dabar tai žiauriai kliudo. Ir aš vien dėl to dabar prašyksiu visus mapus. Eik tu sau. Gerai, priminkit man kažkas. Padarysiu. Padariau, gerai, portalas. Aš jaučiu pati paskutinį šitą padariau mapą. Nesvarbu. O dieve, šitie debesis taip trukdo. Šitas žiauri lengvas. Šitas buvo lengvas. Toliau. O dieve. Gerai. Šitas irgi bus lengvas, taip? Galėjau tikrai padaryti per pirmą kartą. Aš ką tik užsilaginau kažkur. Tikrai buvau užsibuginus kažkur, bet man tai padėjo. Okei, man tai padėjo, nieko nebuvo, viskas gerai. O dieve. Jo, ir aš prisimenu šitą, žaisdavau žiauri dažnai. Tai kokie būdavo mano nervai, nes realiai čia daug nervų sukiši į šitą minigeimą, ta prasme, o dieve, aš prisimenu net šitą žemėlapį. Kaip aš jį galiu prisiminti? O dieve. Buvau vos nepadarius. Tikrai mažai trūka, o dieve. Atrodo, tiek mažai trūksta. Galbūt net nereikėtų tą pirmą varyti. O ne. Tu jakauji. Ir kaip tu gali... Kaip tu gali nebūti piktas, kai reikia tiek nedaug ir tada... Tada kažką suknisi. Ai, dieve. Ir tai yra paskutinis žemėlapis. Ir aš nežinau, ar kažkas yra jau perėjęs viską. Ir aš norėčiau... Visada ant tos pačios vietos. Tu jakauji, man reikėjo tiek nedaug. O dieve, ne. Aš neturiu nervą. Aš per sena šitam gimodu jau. Aš per sena nenoriu. Kodėl man reikia visą tiek nedaug? Ar aš tokia kliša, ar kas man yra? Galbūt reikėtų ne per vidurį šokti, bet atrodo kiekvieną kartą, kai krenti, kad gali tai padaryti, bet negali.
Okei, okay, šį kartą neužėmė jokio podiumo, jokios vietos, bet tikiu savo jėgomis dabar ir, o dieve, man reikia pasikeisti debesis. Gerai, informuoju, kad nusėmiau debesis, tai dabar tikrai imsiu podiumą. Tikrai imsiu podiumą. Tikrai. Tikrai nesarkazmas. Ne, ne, ne. Gerai, kažkoks kumpių žemėlapis. Gerai. Svarbiausia yra susikaupti. O dieve, kur vanduo? Gerai, ten. Okei, okay. Viskas gerai. Žiūrėk, aš antra bėgu. Viskas labai gerai. Toliau, o dieve, kas čia per galvos skausmas? Gerai, lengva, taip? Lengva. Gerai, varom. Aš vis dar antra. Toliau, kas čia? Saldainis spurgas. O dieve, kodėl man atrodo, kad aš ten galiu pravaryti? Negaliu. Okei. Okay. Gerai, labai negerai. O gal gerai, gal... Gerai, susikaupiam. Susikaupiam. Ne, bet aš manau, kad galiu tai padaryti. Manau, kad galiu... Jau baigė kažkas? Ne. Kaip taip greitai? What the fuck? Kas čia per nesąmonį? Kažkokie čiteriai. Kaip jie taip greit galėjo praeiti? Viskas, paskutinis kartas, kai aš žaidžiu šitą game mode, paskutinis kartas, jūs daugiau manęs neprašykit, aš... O gal ir žaisiu, o dieve, gavau achievementą, gavau kažkokį achievementą, tai yra labai gerai, manau. Šitas neatrodo sunkus, ne, kažkaip... Neatrodo sunkus. Ne, viskas bus gerai. Kodėl jis nesibaigia? Kodėl jis toks ilgas? What the fuck? Aš jau galvau pas... Ką? Kokio jis sunkumo? Jis žiauriu sunkus. What the fuck? Ne, čia reikia rasti jau čia kažkokią vietą būtent, kur aš galėčiau normaliai kristi. Ne, čia neįmanoma. Čia reikia per vidurį, bet... O kaip tai padaryt? Ai va, bet... Aš nesuprantu... Man smegenis neišneša. Gerai, varau. O kaip į vidurį atsirast? Kaip man ten... Man jau smegenis. Nuo šitų visų spalvų, vaivorykščių ir taip toliau man... Ai. Blemba, atrodo, kad ir galėčiau padaryti, bet prie to pačio... Negalėčiau. Ne. Okei, okay, gavau du archivementus, tai gal visai neblagai. Dėja, neužėmiau jokių gerų vietų, bet šiandien užteks man šito geimaudo, man pradėjo biškutį galvą neskudėti. Gerai, spaužiam kampasą. Turim Wool Wars, bet man šitas neprisunka nelabai patiko. Skyblockas, Hypixelis, Bedwarsai. Labai labai šudinai žaidžiu Bedwarsus. Skywarsus irgi žiauri tragiškai žaidžiu. Murder Mystery, davai. Šitas man labai patikdavo. Prisimenu, kad labai mėgdavau šitą žaisti. Tai davai varom į Classics. Varom į Classics ir tikiuos, kad gausiu žudiką. Kas žino, kas nežino šito geimaudo, bet kažkas yra žudikas ir turi nužudyti visus žmonės. Kažkas yra detektyvas ir turi išsiaiškinti, kas yra žudikas. Na, jeigu tu esi paprastas žmogus, tu tiesiog bėgi. Tai aš esu va paprastas žmogus. Aš tiesiog bėgu nuo žudiko. Aš nežinau, kas jis toks. Renku auksą, kad galėčiau gauti lanką ir su juo nužudyti žudiką. Tai žodžiu, bet čia esmė yra tokia, kad tu nežinai, kas žudikas. Tai tu turi žiūrėti maždaug, kur yra lavonai kažkokie, tai... Va, jau girdėjau kažkas kažką nužudė. Va, šitas baltas yra žudikas. Tai gerai, man reikia dabar bėgti nuo to balto, kad jis manęs nenužudytų. Tai turėčiau būti labai atsargi, gaut lanką ir tada užmušti jį. Gerai, man reikia liktais 10 aukso. Kur tas žudikas, o dieve. Jo, bet čia smagiausia šitam gimaudė būt žudika, nes, aišku, šitas tai laksta su kardu, tai toks durnelis, bet šiaip tai turi būti paslaptingas, toks maždaug, kad neatspėtų kuris. Okei, okay, aš labai bijau, aš nenoriu mirti ir dažnai išsigastu šitam gimaudė, nes gerai, aš turiu lanką, jau ką,
randu jį, nužudau ir visi mes laimingai gyvenam. Gerai, tik reikia dabar stebėti, kur jis yra. Ir galbūt pasiseks jį nužudyti. Gerai, kur tu esi? Aš nenužudžiau jo, aš literaliai nepataikiau. Aš buvau klišą ir nepataikiau. O dieve, kai gėda. Gerai, dar auksu. Kaip aš galėjau jį nepataikyti? Atrodė taip gerai, aš ten variau ir... Upšia, ne. Gerai, turiu strėlę. Gerai, kažkas pataikė. Kažkas nebuvo klišas kaip aš ir pataikė. Ir mes išgyvenam. Gerai, varom dar vieną raundą sužaist. Ir labai tikiuosi, kad būsiu žudikė. Gerai skamba. Bet jo, 8%, kad būsiu žudikė, tai tikiuosi. Iš viso žaidžia 16 asmenų. Tai didelis šansas, kad būsiu. Didelis. Ne, aš paprastas žmogus. Neįdomu būti paprastu žmogum. Nu gerai, žiūrėkit, galim pasiimti paušiną. Imam paušiną. Dai, dėl įdomumą. Dėl įdomumą pasiimam paušiną. Kažkas O, gavau. Išgeriam. Gavau žiaurį daug greičio. Nu, bet 15 sekundžių tik tais, tai... bet girdžiu kažkokius žudimus. Jie kažkur ar tai vyksta. O, dieve. Ten lavonas. Kažkur strėlė buvo. Kažkurs kažką žudo. Ten jis. Gerai, mane nužudė. Gerai, bandom dar kartą. Trečias kartas paskutinis bus. Nes noriu ir kitų žaidimų pažaist, bet tikiuos dabar būsiu žudikė. Labai, labai prašau. Tu man antram round iš viso nepasižiūrėčiau. Labai greit miriau. Tai skemas. Detektyvas, okei, biški įdomiau. Biški įdomiau, nes aš galiu matyti, kuris yra, ar čia aš, čia aš liktais. Gerai, bet aš esu detektyvas ir mano misija rasti jį ir nužudyti. Jau girdėjau kažką nužudę. Va, lavonas. Kuris? Šitas, ane? Šitas. Nespėjau, aš... O dieve, kaip tai nervina. Žodžiu, dėja, nepasisekė. Negavau žudiko, gavau detektyvą ir tada iškart miriau. Nors jau taikiaus. Aš jau laikiau dešinį klavišą, kad pataikyti jį, bet jo, nespėjau. Gerai, varom į kitą žaidimą. Yra kažkoks Halloween simulator. Tai įdomi skamba, nežinau, ką čia reikia daryti, bet... pala, čia reikia surasti daugiausia saldainių iš visų žaidėjų. Davai, yra tik 8 žaidėjai. Okei, ir čia visas dovanas, aš tiesiog net nežiūriu žemėną, bet tiesiog einu ieškoti. Jo, aš šitą prisimenu, gaivaudą. Jo, tik jis būdavo ne Halloween'o, o kalėdinis. Tai jo, šitą žaisdavau irgi. Aišku, yra žemėlapis, bet patogiau tiesiog lakstyti visur ir ieškoti, nu nes... Tai jo, kas daugiausia suranda, tos laimi, šiaip labai viskas simple. Simple pimple. Aš trečioj vietoj, nėra taip blogai. Ai, nu iš 8 žmonių, nu tai... O dėl zombis, tikiuosius manęs... Ai, gali. Kokia nesąmonė. Eik šiek. Gerai. Gerai, iš pirmoj vietoj. Eik pasistengt, labai sunku, nerandu nieko. Nu, blemba, čia viskas išieškota. Kad aš suprasčiau šitą žemėlapį, aš nelabai pagaunu, ką jis reiškia. Gerai, reikia bėgti toli. Davai. Bėgam čia galbūt. Blemba, visus jų donus išvaktus. Ne, nu jau viskas išvakta. Jau mane bėra ko. Ei, nesąmonė. Neliko nieko. Nedraugiškai, pasiėmė visas duonas, man nepaliko. Ir aš net nebetopi. Ir aš dar turiu laiką, turiu truputėlį. Tipo, čia daug dovanų. Ja, gerai. Aš vis dar galiu pasivyti jūs. Manau. Tik jūs ten viršai kažkas bus. O dieve, 60 sekundžių beliko.
Ok, jau darosi labai sunku. Kas čia? Kodėl jis žypsi? Ok, mane nuteleportavo. Nemanau, kad tai labai gerai. Aš net netopė. Aš noriu būti bent jau kažkur topė. Bent jau kažkuriam žaidime, kad man pasisekta. Nejaugi aš tokia trešiu. Nu, ne. Aš netopė. Ok, man nepasisekė. Aš 2.7 tik radau. Kažkas rado kem 4. Net nežinau, kurioje vietoje buvau. Ok, dar vienas žaidimas, kurį labai mėgdavau, tai būdavo būtent TNT Run. Man žiauri patikdavo TNT Run. Labai dažnai žaisdavau šitą ir irgi būdavau labai gera šitam žaidime. Aišku, dabar jau nebebūsiu, logiška. Bet šitas man labai patikdavo. Jo, tikiuosi dabar bus normaliai. Tikiuosi bent kažkur galėsiu užimti aukštesnę vietą, o dieve. Gerai, jo, aš per seną šitiem dalykom, aš jau nebeimatau. O dieve, kaip greitai, iš viso čia bėgioja. Jesus. Aišku, dar yra po apačiu, bet kaip baisu, man smegenis taip neveikia. O dieve, gerai, krentu. Bent jau neįpradžia. Ok, čia tuščia. Gerai. Žiūrėk, jau liko 18 žmonių. Jau nemiriau pirma, čia yra geras dalykas. Dar turiu lypą, turiu speed ir slow. Tai čia kitiem galiu užmesti, nes realiai savo nelabai gerai mesti. Na, nebent lieka ten labai mažai, tada slow galiu užsimesti. Gerai, bet aš turiu šitą pati vieną. Tai realiai išnaudosiu jį, bėgdama lėtai, kol niekas neatėjo. Pasinaudosiu šitą. Ne, eik iš čia mano. Eik lauk, ir dar vienas atėjo, nu nesąmonė, čia mano buvo. Šitas bandys mane nužudyti, atsiskis. Jau daug žmonių mirė, jau labai daug žmonių mirė. Ir visi čia atėjo, čia buvo mano. O ne, gerai, lypas, o ne. Panaudojau daug tų double jumpų, aš nežinau kiek aš jų turiu, bet jau panaudojau gal 3 kakas tai, o dieve, ai. Tai nežinau, kaip čia gausiu. 8 beliko žmonės. Aš tikiu savimi. 6. Aš naudoju double jumpą. Ne! Aš buvau penktoj vietoj. Aš manau, tai yra visai neblagai. Manau, visai nieko pavariau. Aišku, galėjau geriau, ten truputį susišikau ant galo, bet buvo visai nieko. Žaidžiam dar vieną raundą. O, nes penkta vieta iš 24 realiai nice yra. Tai dabar tikiuosi bus dar geriau. Muga, Among Usus. Among Usus skinas. O ten kivis. Ok, prasidėjo. O dieve, ir čia labai daug žmonių su potionais ir... man smegenis neveikia taip greitai. Jesus. Gerai. Nežinau, kiek ten sluoksnių yra po apačią. Neįsizduoja. Daug žmonių. 24. Gerai, dar ne vienas nemirė. Gerai, svarbiausia yra nepanikuoti. Svarbiausia, kad aš turiu daug tų double jumpų, bet aš jų nemoku panaudoti. Tipo, spaudinėjai, bet vis dar nepataikai, ir tada nukrinti, ir tada... Ta prasme, vienas jis mane ką tik nužudė. Nu, nenužudė, bet aš dėl jo nukritau. Ot, padla, ne? Ką tu darai? Ką tu čia darai? Mirk. Man atrodo, man karma pareis, ne? Man pareis karma. Jo, davai taip nedarom. Nebūnam kaip kiti žmonės. Nebūnam. Mama, sunku būti susikaupus. Labai sunku. Gerai, liko 19 žmonių. Ant galo jie pradeda greitai kristi. Va, jau. Ne. Pala, gyvensiu. Ar sakiau, kad nemoku naudotis double jumpais? Nemoku. Žodžiu, užėmiau liktis 11 vietą. Tai labai prastai, jūs to nematėt.
Ok, turim dar žiauri daug žaidimų, kuriuos mėgdavau. Žiauri mėgdavau Building Battle žaisti. Arcade Games'us, žiauri mėgstu visus. Nu, ta prasme, labai labai daug gerų yra. Classics Game irgi žiauri gerų. Aišku, Survival Games legendiniai. Žiauri daug įdomių žaidimų, bet kažkaip šiandien pagalvojau, kad jau užteks. Šiandien pasižaidėm, kiek čia 4 žaidimus ar 3, aš realiai net nebeprisimenu, kiek mes žaidėm žaidimą. Bet šiandien užteks, jeigu jums patiko, jeigu nori pamatyti, kaip žaidžiu tos kitus žaidimus, nu kad ir Bedwars'us ar Skywars'us, aš galiu parodyti, kaip aš nemėgstu ir nemoku jų žaisti, jeigu norit, rašykit. Tai jeigu nori daugiau serijų, tokių kaip žaidžiu random žaidimus, ar su kitais žmonėm, ar kažką, tai parašykit būtinai. Tai šiandien buvo tiek. Truputį pažaidėm, truputį prisiminėm, kaip kas veikia, nepasiekėm aukštumų, bet vis tiek kinda didžiuoja savim, kad neužėmiau paskutinių vietų. Žodžiu, ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kitą kartą. Iki.